valgau pirmoji pamatytai kaviniai. Pizza Meksiko pizzerija kažkokia. Įvairiuose miestuose valgau pirmoje pamatytoje vietoje, apie kurią nieko nežinau ir aš negaliu jos googlinti. Kuo tai yra susiję Meksiko ir pizza? Taisyklės tokios. Vieta turi atrodyti unikaliai, aš ją pasirenku visiškai atsitiktinai. Negalima jos googlinti ir žiūrėti atsiliepimų, o po to aš atspėsiu jos reitingą Google. Jūs čia labiausiai rekomenduotumėt? Numeris 1. Patiekalas ar... Meksiko firminė, kaunė draugų nėra. Aš jos nesigūglinau ir aš nežinau, koks jos reitingas. Tai galbūt jos reitingas yra, pavyzdžiui, 5 žvaigždės iš 5, aš to nežinau. Laikas turėti savo unikalią nuomonę. Dėl interjero tikrai negaliu prikipti, viskas buvo gražu, tvarkinga. Mažoko vietos, bet didelio čia daikto. Ant baro kėdžių netgi pagalvėlės uždėtos. Žiauriai kvepia. Ant picos buvo žiauriai daug priedų. Man patinka, kad šitos picos yra labai prikrauta daug visko. Kas čia yra, nesu tikra, atrodo kaip vištiena. Čia faršas. Padas buvo ir traškus ir minkštas vienu metu, tačiau galbūt per riebi biški buvo, bet šiaip skani. Žinau, kad Google šita vieta yra įvertinta 4,05. Ji turi 3,8 žvaigždutės. Dar kartą sugrįšiu, jeigu norėčiau meksikietiškos picos. Memeste man restoraną išbandyti kitą kartą.